Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes apžvelgiame NBA 2K15. Savo apžvalgą pradėsime nuo kiek neįprasto priekaišto. Sporto žaidimai leidžiami kasmet, tad žaisdamas juos nori nenori, bet imine pastebėti daugybės dalykų. Šiuo atžvilgiu tai liečia daugą – vartotojo sąsają, įvadą į žaidimą, skirtingų režimų pristatymą ir taip toliau. Dažnam žaidėjui visa tai savaime aišku – išėjo naujas žaidimas, mikliai radai mėgiamą režimą ir maunį į aikštę, bet kaip elgtis naujokui? NBA 2K15 ne tik, kad nesuka galvos dėl naujokų, bet suerzins ir ne vieną sembuvį. Lietai besisukantys meniu langai ir ne visada aiškiai pateiktos nuostatos gali priversti sugaišti minutę kitą ieškant to, ko nori. Panašią problemą savo metu išgyveno ir FIFA serijos žaidimai. Įdomu, kad šių problemų paprastai nepastebi, jei jos atkeliauja po vieną. Niekam per daug neužkliūna painus, bet labai greitas ar aiškus, bet įkrovimui šiek tiek laiko reikalaujantis meniu. Tačiau painus ir lėtas meniu tampa tikru peiliu. Šiemet, kaip ir pernai, žaidimas buvo šiek tiek atnaujintas. Esame pratę, kad kasmet leidžiamuose sporto žaidimuose didelių permainų tikėtis neverta, o žaismo atnaujinimai juose diegiami net keletą metų iš eilės. NBA 2K15 neišimtis. Prieš kurį laiką pristatyti driblingo ir metimo į krepšį judesiai, kuriuos atliekame dešiniaja analoginė rankinėle, šiemet buvo dar patobulinti ir papildyti naujomis animacijomis. Krepšinio žaidime naujos animacijos nėra vien tik saldainiukas akims, tad patyrusiems žaidėjams jos atrakina naujų galimybių, o mažiau patyrę gali mėgautis didesnių surprizų skaičiumi. Na žinote, atrodo, kad darai tą patį, tačiau rezultatai kartais gaunasi išties stulbinantys. Taip yra todėl, kad šiemet dešinioji analoginė rankenėlė yra dar labiau susieta su kontekstu. Judesiai, kuriuos atliekate dešiniaja analoginė rankinėle, kinta priklausomai nuo asmeninių žaidėjo charakteristikų, jo padėties aikštėje ir gynybos veiksmų. Pavyzdžiui, klaidinantis metimas esant baudos aikštelėje gali virsti triuškinančių dėjimų, jei priešininkai palieka pakankamai vietos įsibėgėjimui, na ir atvirkščiai. Dėjimas gali sulaukti galingo stogo ar apskritai virsti žingsniais, jei laiku neįvertinsite po krepšiu susitelkusios oponentų minios. Šios naujovės dalinai atspindimos ir šiemet naujai pateiktame metimų matuoklyje. Tai aktyvi po žaidėjo kojomis vaizduojama skalė, kuri leidžia suprasti, kaip konkrečioje aikštės vietoje jaučiasi žaidėjas. Zonose, iš kurių žaidėjas atakuoja taikliai, ši skalė išsiplečia, zonose, iš kur nelenda, susiaurėja. Tai gan įprastas sprendimas, tačiau nuo šiol jį dinamiškai reaguos ir į gynybos veiksmus. Jei žaidėjas dengiamas, jo pataikymo skalė siaurėja. Turbūt nereikia nei sakyti, kad kuo skalė siauresnė, tuo mažesnė tikimybė įmesti į krepšį. Ši naujovė iš ties suteikia žaidimui daugiau spalvos ir aiškumo, nors mechaniškai šis sprendimas nėra labai jau naujas. Iš esmės, kūrėjai tiesiog nusprendė suteikti žaidėjui visą informaciją apie valdomo krepšininko būklę metimo laiku, tačiau ne visi žaidėjai šią naujieną pasitiko šiltai. Kai kuriuo žaidėjui ši skalė trikdo, nestebint ją tenka nuleisti akis nuo gynyboje žaidžiančių žaidėjų. Taip pat jos vizualizacija reiškia, kad metant į krepšį su tuo pačiu žaidėju, metimo mygtuką gali tekti laikyti ilgiau ar trumpiau. Faktas, 2K Sports apie visas šias naujienas kalbėjo, rašė straipsnelius, filmavo video ir pasakojo žurnalistams, bet... Paprastai tokia informacija pasiekia tik esamų žaidimo gerbėjus, tačiau naujam žaidimui pasiruošia. O ką veikti naujokams? Kaip elgtis, kai vos įkrautas žaidimas įmeta tave į aikštę ir verčia žaisti pirmas varžybas dorai nė nesuvokiant, kaip atakuoti krepšį? Kodėl mes staiga apie tai prabilome? Ogi todėl, kad šių metų NBA 2K15 gali rasti daugybę naujų gerbėjų Lietuvoje. Kaip dauguma jau žinote, pernai metų NBA 2K žaidime atsirado galimybė žaisti už Eurolygos komandas, tame tarpe ir už Kauno Žalgirį. Šių metų žaidime Eurolygos klubų sąstatą papildo ir Lietuvos rytas, o tai jau reiškia naujus gerbėjus. Ne tik ryto fanus, kai žaidime turime dvi pajėgiausias Lietuvos komandas, į jį kitaip pažvelgia ne tik šių klubų, bet ir krepšinio mėgėjai bendraja prasme.
Kalbame apie šimtus tūkstančių lietuvių, kurie galbūt anksčiau nėra žaidę jokio žaidimo, o į magišką žaidimų pasaulį juos atvilios būtent NBA 2K. Kodėl kūrėjams ant jų nusispjaut? Todėl, kad Lietuvos žaidėjai jiems nemotai, sakysite jūs. Galbūt jūsų tiesa, bet be Lietuvos ryto NBA 2K15 šiemet sulaukė dar 10 kitų Eurolygos komandų, tad visą žaidime jų turime 25. Mes kalbame apie milijonus potencialių naujokų, kuriais nepasirūpinti. Turime pastebėti, kad be tradicinių interneto režimo sutrikimų, prielaida, kad žaidimą žais tik užkietėję gerbėjai, yra bene ryškiausia šio žaidimo trūkumas. Visa kita, kaip ir kasmet, padaryta gerai arba labai gerai. Kol dar nenutolome nuo Eurolygos, paminėsime, kad šiemet jis sulaukė ne tik naujų komandų, bet ir šiokių tokių mechaninių korekcijų. Visual Concepts teigia, kad dirbdami su virtualiais Eurolygos komandų žaidėjais, jie konsultavosi su treneriais Messina ir Blatu. Šių konsultacijų tikslas – suteikti žaidimui europietišką prieskonį bent tada, kai varžosi dvi Eurolygos komandos. Iš esmės tai reiškia, kad dirbtinis intelektas gauna papildomų instrukcijų žaisti taktiškai, nepiknaudžiauti efektingais deriniais per vieną žvaigždę ir panašiai. Kiek tai juntama žaidime, paliksime spręsti jums, bet pripažįstame, kad pasirinkus europietiškas komandas, žaismo pojūčiai kiek kitokie. Žaidimas tampa santūresnis ir taktiškesnis. Tiesa, tai gali būti ir psichologinis faktorius, kad žaisdamas tiesiog matai tai, ką nori matyti. Tačiau kosmetiniai Eurolygos patobulinimai nublanksta prieš naujus sprendimus, kuriuos kūrėjai pritaikė kituose režimuose. NBA 2K15 kaip buvo, taip ir liko į JAV profesionalų lygą sutelktas žaidimas, tad visi džiaugsmai natūraliai nusėda ten. Kad jau prabilome apie naujokus, tai logiška būtų pabrėžti, kad šių metų My Career režimas yra pati geriausia vieta susipažinti su NBA 2K. Tai režimas, kuriame mes valdome savo sukurtą žaidėją. Konsolių turėtojai gali perkelti savo veidus į žaidimą PlayStation ar Kinect kamerų dėka, bet mums tai nepavyko. Žaidėm vakarais, o kūrėjų sukurtas skenavimo įrankis nelabai sutaria su lempomis. Kaip ten bebūtų, šio režimo ypatybė ta, kad mes susikūrėme savo žaidėją ir pradedame karjerą profesionalų lygoje. Tad kiekvienas krepšinio fanas gali susikurti savo Joną Valančiūną, o e-sporto gerbėjai Joną Brazį ir pirmin kalti šlamančiųjų. Šių metų žaidime mūsų veikėjas lieka nepasirinktas draftų metu ir savo karjerą pradeda priimdamas 10 dienų pasiūlymą padirbėti su viena iš NBA komandų. Tai ir yra tas reikšmingas psichologinis faktorius naujokams, nes žaisti pradėsime ne pačiose pajėgiausiose ekipose, tad pralaimėjimo kartėlis ne tiek svarbus, kiek žaidimo suteikiama galimybė gilinti savo žinias aikštėje. Priklausomai nuo avataro pozicijos aikštėje mes turėsime pakankamai laiko, kad šlifuotume individualius įgūdžius, pradedant kamuolio valdymu ir perdavimais, baigiant gynybą ir kova dėl atšokusių kamuolių. Tarpuose tarp varžybų kūrėjai pasirūpina įvairiais vaizdo intarpais bei socialinėmis interakcijomis, kurių metu mes ne tik išgirstame naudingų patarimų, bet ir pamatome NBA užkulisius. Tai nėra pirmas žaidimas serijoje, kuriame yra šios savybės, bet šiemet My Career režimas atrodo gerokai nuoseklesnis ir kruopštesnis. Tai galėjo lemti ir asmeninė Kevino Duranto simpatija šiam režimui. Pasirodo, šis krepšininkas yra ištikimas serijos ir konkrečiai My Career režimo gerbėjas, tad kai kurie nauji sprendimai žaidime buvo pritaikyti būtent jo pageidavimu. Parodoje Gamescom mes bendravome su vyriausiojų žaidimo dizaineriu Robu Jones ir jis atskleidė, kad My Career pokyčiai ne vienintelė vieta, kur jie pritaikė Kevino Duranto idėjas. Atsižvelgdami į krepšininko patarimus, kurie šiek tiek pakeitė ir dirbtinio intelekto elgesį. Daugelis serijos gerbėjų iškart pastebės, kad dabar dirbtinis intelektas mažiau blaškosi aikštėje ir žaidžia taktiškiau. Tai lemia keletas faktorių. Visų pirma, šiemet dirbtinis intelektas mokosi efektyviau keisti pozicijas tiek puolime, tiek gynyboje. Kompiuterio valdomi žaidėjai dažniau atskuba vienas kitam į pagalbą, ypač jei polėje dengia žaidėjas, taiga atitveriama sienele ar tiesiog nespėja prie savo oponento. Puolime šie atnaujinimai turi dvejopą poreikį. Viena vertus, dirbtinis intelektas dabar nėra sukaustytas derinukų. Sprendimų žaidėjai priima individualiai, efektyviau išnaudoja progas atakuoti krepšį iš toliau.
Antra vertus, šie nors ir nedideli, bet žaidimo eigai reikšmingi pokyčiai šiek tiek sujaukia protą, tad sustabdžius greitai puolusi kompiuterio valdomą žaidėją, šis gan dažnai pritrūksta ryšto ir fantazijos vėl įžaidžiant kamuolį. Vis tik geriausią įspūdį tiek My Career, tiek kituose režimuose mums paliko šiemet dar labiau patobulintas ir į bendrą žaidimo paveikslą įlietas fizinis kontaktas. Dabar norint apeiti gynybą, nebūtina ir net nepatartina pulti beprotiškai zigzagais. Visų pirma, todėl, kad gynyba suskumba pastoti kelią, o taip pat ir dėl to, kad laukinis driblingas dažnai lemia prarastą kamuolį. Patobulinto fizikos variklio dėka mūsų žaidėjas gali susivelti net ir nežymiai prilietęs oponentą ar savo komandos draugą. Smulkaus kontakto metu kamuolio gal ir neprarandi, bet bent pameti iš rankų, o kol jį iš naujo sugraibai, žiūrė greitas atakos tempas jau ataušęs, gynyba užtvėrusi kelią po krepščiu ir žaidėjui belieka atsitraukti ir žaisti kamuolį iš naujo. Kita vertus, jei žaidėjas laiku pastebi spragą gynyboje, jis gali gan drąsiai veržtis po krepšiu. Šias spragas gan nesunku rasti ir sukurti tiesiog žaidžiant per silpnesnius oponentų ekipo žaidėjus, o kartais ir išnaudojant savo valdomo žaidėjo svorį ir greitį. Šių metų žaidime tai tikrai veikia ir nors pirmomis akimirkomis jausmas keistokas, su fiziniu kontaktu apsipratę žaidėjai tikrai vertins jį teigiamai. Ne tik dėl platesnių taktinių galimybių, bet ir todėl, kad kai aikštėje nėra ratais lakstančio puskvaišio, pats žaidimas aikštėje atrodo natūraliau. Apie kitus žaidimo atnaujinimus nesiplėsime, bet verta paminėti, kad klubo menedžerio režimas buvo išplėstas ir papildytas naujomis savybėmis. Greičiausiai dėl to atnaujinimų sulaukė ir My League režimas. Nuo šiol kurdami savo lygą mes galėsime keisti kone kiekvieną jos akcentą, tarp įprastų nustatymų paminint ir tam tikrus apribojimus prekybai žaidėjais, traumoms ir panašiai. Muzika ir garsas istoriškai tapo neatsiejama NBA 2K serijos dalimi. Šiemet muziką žaidimui parinko populiarumo spinduliuose besimaudantis Pharrell Williams. Tai patiks Europos žaidėjams. NBA 2K serijoje ilgus metus dominavęs hip-hopas ir šiemet griežia pirmuoju smuiku. Tačiau Pharrellis skyrė daug dėmesio ir kitiems žanrams, tad treniruodamiesi ar žaisdami su nuostatomis gausime paklausyti ir tokių atlikėjų kaip No Doubt, Red Hot Chili Peppers, Depeche Mode ar The Strokes. Norėtume pagirti ir papildomą garso inžinierių darbą My Career režime. Kadangi mūsų valdomo žaidėjas gali atsidurti bet kuriame klube, kūrėjai nusprendė pakviesti į studiją kiekvienos NBA komandos žvaigždę, kad šie įgarsintų dialogus. Tai brangus, vertingas, reikšmingas ir mielas sumanymas, tačiau krepšininkai nėra balso aktoriai, tad ne visi jie skamba maloniai. Tiesą sakant, kai kurie jų taip sniaukroja ir čepsi, kad ilgainiui ne tik, kad nenori jų matyti vaizdo intarpuose, bet ir paso aikštelėje pagaili. Na, o bene džiugiausios naujienos šiemet sulaukė asmeninių kompiuterių naudotojai, kurie po daugybės metų laukimo pagaliau gavo techniškai tokį patį žaidimą, kaip ir naujos kartos konsolių savininkai. Paprastai iki šiol 2K serijos žaidimai asmeniniam kompiuteriui naudojo techniškai pasenusį varikliuką ir vizualiai neprilygdavo konsolinėms versijoms, nors kompiuterių galios tam ir pakako. Tad rezumuoti čia labai nėra ką. NBA 2K15 yra eilinis serijos žaidimas, tradiciškai šiek tiek patobulintas tiek grafikos, tiek žaismo mechanikų prasme. Vis tik žmonėms, kurie tiesiog nori turėti krepšinio žaidimą, skubėti įsigyti naujos dalies visiškai nebūtų būtina, jei ne rytas. Čia buvo žaismo DNR ir mes apžvelgėme NBA 2K15.